Sveiki visi esantys ir būsimi Amigos entuziastai. Štai pas mus jau prabėgo savaitė, artėja kalėdos, o mes vis labiau ir labiau susipažįstame su legendiniu kompiuteriu Amiga 600. Taigi šioje antroje serijoje ir pakalbėsime apie neformatą. O neformatų vadiname dėl to, kad Amiga naudoja 880 KB diskelius, tuos pačius standartinius 3,5 colio. Tačiau kodėl tokia keista talpa? Amigos 880 KB diskeliai yra skaitomi sparčiau dėl unikalios disko formato ir valdymo sistemos, kurie efektyviau išnaudoja aparatūros ir programinės įrangos derinį. Firma Commodore naudojo specifinį diskelio formatą, kuris leido efektyviau išnaudoti vietą diskelėje ir sumažino perrašymų bei perskaitimų pertraukas. Taip pat Amiga turėjo specialią aparatūrą Direct Memory Access, kuri leido disko valdikliui tiesiogiai komutuoti su atmintimi be didelio procesoriaus įsikišimo. Tai ženkliai sumažino duomenų perdavimo vėlavimus. Taip pat vietoje tradicinės 512 baitų sektoriaus struktūros, Amiga naudojo lankstesnį būdą išsaugoti duomenims, kuris leido išsaugoti didesnį duomenų kiekį vienu galvutės nuskaitimu. Būtent dėl šių techninių privalumų Amiga galėjo greičiau skaityti 880 KB diskelius lyginant su kai kuriais kitais to laikotarpio kompiuteriais. Tačiau vis tiek nieko nesuprantu, jei diskelis standartinis, tai jame turi tilpti 1,44 MB. Ir štai čia atsiranda spraga mūsų mąstyme. 3,5 colio diskelis yra standartinis, tačiau atkreipkite dėmesį. Jis neturi skylutės kairėje pusėje. Vadinasi, tai standartinis IBM PC sistemos 720 KB diskelis, kurį naudojo senosios sistemos. Tik vėliau atsirado patobulintos magnetinės emulsijos diskeliai, kurie ne tik buvo paženklinti raidėmis HD, bet ir turėjo kairėje pusėje papildomą langelį. Tokiu būdu galima buvo atskirti, kad diskelis yra 1,44 MB talpos. Gerai, tarkim, Amiga naudoja standartinius 720 KB diskelius. Tai iš kur atsirado 880 KB? Viskas labai elementaru ir paprasta. Amiga diskelis yra tas pats 3,5 colio diskelis, kuris naudojamas ir IBM PC sistemose, kaip 720 KB diskelis. Šių abiejų atvejų diskeliai yra identiški aparatūrinė prasme, tačiau skiriasi jų formatavimas ir duomenų organizacija. IBM PC 720 KB diskelis turi tik 9 sektorius viename takelyje, o Amigos 880 KB diskelis naudoja 11 sektorių viename takelyje. Kaip matote pavyzdyje, Amiga nenaudoja tradicinės sektorių struktūros, kaip tai daroma IBM PC diskeliuose. Vietoj to, Amigos diskeliai naudoja srautinį įrašymo modelį, kuris neturi griežtai apibrėžtų sektorių. Štai dėl tokios priežasties duomenys Amigos diskelio paviršiuje virsta sūkuriu. Būtent šio sūkurio dėka duomenys diskelyje skaitomi daug sparčiau, sklandžiau ir patikimiau. O Amiga formatas atsikratęs sektorių skaičiavimo struktūros, tokiu būdu diskelio talpą ir padidino iki 880 KB. Jei IBM kompiuteryje bandytumėte skaityti Amigos 880 KB diskelį, jis būtų net pažįstamas dėl skirtingos duomenų organizacijos. Lygiai taip Amiga nenuskaitytų ir IBM PC diskelio. Tačiau tais laikais mažytis žiburėlis tunelio gale šiandien virto balta akinančia šviesa. Ir štai detaliau susipažinę su Amigos formatu, pažvelkime iš arčiau į tuometinį tobuliausią magnetinį informacijos kaupiklį – diskasukį. Palaukit, kodėl vis dar reikia naudoti diskasukį? Juk dabar jau yra ir USB Amigos emuliatoriai. Taip pat į Amigą mes galime integruoti atminties korteles kaip kietąjį diską per specialų adapterį. Visos galimybės dabar yra.
Taip galima. Tačiau kur dingo nostalgija diskeliams, tam magiškam skaitimo garsui? Juk taip nuostabu diskelio skaitimo metu matyti ekrane intro ir užrašą loading, girdėti fantastiškai nuostabią muziką. Atsisakę diskasukio, viso to tiesiog netektume, nes sistema pasikrautų akimirksniu tiesiog tyloje. Kam tada išvis reikalinga Amiga? Pasileidžiate savo laptopus ir per Amigos emuliatorių žaidžiate Amigos žaidimus? Tai kam vargti? Tačiau ne. Juk visų mūsų tarpe gyvena Amigos dvasia, vaikystės nostalgija, kuri ateina kvapais, garsais. Tai kokiagi Amiga be diskasukio, na arba liaudiškai diskavodo, kaip mes vadindavom. Taigi ir vėl keliamės prie darbastalio ir aš parodysiu jums, kaip atgaivinti seną neveikiantį Amigos floppy drive'ą. O štai čia mūsų seneliukas vargšiukas Tyk diskasukis, kuris atgyvenęs savo dieneles, iš pradžių nustojo gražiai ir rišliai skaityti, mesdavo klaidas, o po to paaiškėjo, kad nulūžęs vienas iš galvučių šleifų. Aišku, dar bandžiau jį atstatyti, bet veltui, šleifas vis nulūždavo ir nulūždavo, kadangi paauglystėje trūko tiek smegenų, tiek informacijos, todėl niekaip nesisekė pakeisti diskasukio į IBM tipo diskasukį. Dėl šios pagrindinės diskasukio problemos Amiga teko padėti į šalį net 20 metų. Tačiau vėliau atsiradus internetui, forumams ir informacijai, taip pat stipriai atpigus IBM tipo diskasukiams, Amiga teko vėl išsitraukti iš rūsio. Kadangi buvau šventai įsitikinęs, kad Amiga negali naudoti IBM tipo diskasukio, todėl instrukcijomis forume, kaip jį prijungti, netikėjau. Tačiau smalsumas buvo aukščiau visko, todėl nutariau ir pats išbandyti. Ir štai pagaliau atkeliavo IBM tipo diskasukis vos už 15 eurų, pirktas per vokiškus skelbimus. Būtent šis Samsung modelis palaiko visas Amigai reikalingas funkcijas. Taip pat ir fiziškai telpa į jam skirtą vietą. Aišku, priekinę diskasukio panelę reikia nuimti. Tiek Amigos, tiek IBM PC diskasukiai naudoja tą patį 300 apsisukimų per minutę greitį, todėl mechaninė diskasukio dalis yra identiška. Pagrindiniai skirtumai slypi duomenų įrašymo ir skaitimo būduose bei programinės įrangos valdymo logikoje, kurią tuoj pat pakeisime perlituodami džemperius. Bandydami pritaikyti kito gamintojo diskasukį Amigai, turite atkreipti dėmesį į tai, kad diskasukio valdymo plokštėje būtinai būtų šie trumpikliai vadinami džemperiais. Paprastai IBM tipo diskasukyje yra įjungtas džemperis DS1, o Amigoje jis turi būti perjungtas į padėtį DS0. Toliau ši kontaktų grupė turi būti niekur neprijungta, tiek viename, tiek kitame modelyje. Kai kuriuose modeliuose šios kontaktinės grupės išvis nebūna. Na, o šis RDI trumpiklis, kuris atsakingas už ready signalą, Amigoje būtinai turi būti įjungtas, kad vos tik įdėjus diskelį, diskasukis pasileistų. Tokiu atveju DC trumpiklis lieka laisvas, kurio vienas iš kontaktų prijungiamas prie signalo magistralės antros kojelės. Kaip ten bebūtų, šioje situacijoje mums bus reikalingas lituoklis. Štai čia matėte, į kokius parametrus reikia atkreipti dėmesį. O dabar praktiškai pritaikykime mūsų Samsungą Amigai. Schemoje orientuosimės pagal variklio rotorių ir viską pastatysim vertikaliai. Kaip ir minėjau, ši 4 kontaktų grupė visada turi būti laisva, nesujungta nei trumpikliais, nei lydmetaliu. Toliau keliaujame prie ready signalo. Čia mums reikės trumpiklį pernešti iš DC ir prilituoti į RDI. Kad tai yra nevaržau trumpiklis, mums išduoda užrašas 000. Perkelus trumpiklį į RDI, DC kontaktai lieka laisvi. Dabar labai svarbu iš kontrolerio 26 kojelės nuvesti signalą į pagrindinės magistralės antrą piną. Laidelio storis čia visiškai neturi jokios įtakos. Svarbiausia, kad būtų gerai izoliuotas ir kad lituodami neužkliūtumėm už kitų kontaktų ir jų neužtrumpintumėm. Patogesniam prieėjimui aš prisilitavau čia, kadangi tai ta pati antra kojelė. Na ir liko paskutinis trumpiklis DS1 ir DS0. Iš DS1 džemperį reikia perkelti į DS0, kad Amiga iš karto galėtų kreiptis į diskasukį ir vykdyti boot komandą iš paleisties sektoriaus. Čia mums užteks ir gabalėlio lydmetalio. Štai ir viskas, galime uždaryti dangtelį.
Toliau dėl originalaus mygtuko diskelių išstumti, tai būkite atsargus, jisai truputį ten sunkiai įsideda, reikalinga truputį palenkti metalinę plokštelę. Ten pakankamai sunkiai įsideda, bet įsideda. Kad galėtume laisvai uždengti Amigos dangtį, turėsime išsukti diskasukio dangtelio varžtelį ir patį dangtelį pastumti šiek tiek į kairę. Tačiau prieš viską surinkdami nepamirštame išsivalyti mechanizmo ir galvučių. Po to apžiūrėkime, ar tepalo pakanka judančioms dalims. Čia neapsigaukim ir nenaudokim jokio kompresoriaus dulkėms išpūsti ar dulkių siurblio. Tik vatos tamponas ir spiritas. Na, o kol atlieku valymo darbus, papasakosiu jums, kodėl geriau rinktis naudotą IBM PC floppy drive'ą, negu ieškoti originalaus naudoto Amigos floppy drive'o. Taigi originalūs Amiga diskasukiai dabar yra kolekcinė vertybė ir dėl to jų kaina yra nepagrįstai aukšta. Kaip jau žinote, Amiga sistema naudojo tik diskasukį, todėl dauguma jų jau yra intensyviai naudoti ir dažnai susidėvėję. Kitos PC sistemos naudojo kietuosius diskus, todėl jų diskasukiai neretai liko beveik nepanaudoti. Toks mažai naudotas įrenginys yra daug patikimesnis ir tikrai atperka visas modifikacijas. Taigi senuosius PC diskasukius galima rasti gan pigiai, o kai kurie jų netgi beveik nauji. Taigi rinkti seną IBM PC diskasukį yra praktiškas ir ekonomiškas sprendimas. O dabar įstatę originalią Amigos tvirtinimo plokštelę, prijungiame mūsų diskasukį. Na ir kaip atrodo? Kuo ne originalas? O čia šiek tiek atkreipkime dėmesį dėl pagrindinės magistralės. Geriau šleifą šiek tiek susukti ir patraukti į šoną, nes šio diskasukio variklio rotorius niekuo neuždengtas. Paprastai šleifas prijungtas ištiesintas, siekia diskasukio variklį. Ir dar nenaudokite standartinio PC diskasukio kabelio. Šio šleifo vidurinės gyslos yra atvirkščiai prijungtos prie magistralės. Diskasukis neveiks. Naudojam tik standartinį Amigos magistralės šleifą. Jungiant signalo magistralę čia reikia atkreipti dėmesį. Šleifo kraštas pažymėtas raudona spalva turi atitikti plokštės adatėlę pažymėtą numeriu 1. Nepamirštame diskasukio pritvirtinti iš kitos pusės dar 2 varžteliais. Na, o kaip išardyti ir sudėti Amigą, jūs jau matėte pirmoje serijoje. Na, o jūs ar pasiruošę istoriniam momentui? Viskas pasileido. Diskasukis skaito puikiai ir jūsų dėmesiui legendinis žaidimas Prince of Persia. Tačiau kur ir kaip įsigyti diskelių? Ir čia mums į pagalbą ateina eBay'us ir vokiški skelbimai. Taigi dabar bitplakio mėgstamiausias unboxingas. Važiuojam. Amigos diskeliai, bet jau nuplėšti va šitą, tai čia toks profesionalus darbas buvo. Vos ne vos, suradau kur pradžia. Tikrai, kas pakavo, tai tikrai pakavo profesionalas. O, nu, gražiai. Gražiai, nepagailėta laiko atspausdinta su etiketė. O, ir gražiai netgi ir užrašyta. Kad. Bet svarbiausia, pirmiausia, reikia patikrinti pačio diskelio, pačio magnetinio diskelio būklę. Dažnai ant diskelio galima atrasti pėdsakų visokių pirštų, netyčia papuola pirštas. Netyčia kažkoks pelėsis būna nusėda. Ir jau toks diskelis praėjęs pro galvutę, užteršia galvutę ir ją reikia valyti labai dažnai. Kad to nebūtų ir neįvyktų skaitymo klaida, aš visą laiką su tamponu, ausų krapštuku ir spiritu galima drąsiai valyti diskelio paviršių. Tai aš manau, kad su šitais diskeliais irgi nėra jokių problemų. O jeigu ir bus kokios dėmės, tai jas nuvalysim. Atidaromas langelis ir pasižiūrim diskelio paviršių. Aišku, per telefoną sunku, praktiškai net ir beveik nenaudotas. Štai dar viena staigmena. Pervilek pasirodo gamino ne tik arbatinukus, bet ir diskelius. Ir verdiktas 160 diskelių
ir iš viso čia yra tik tai 140 megabaitų. Tai buvo kažkas unikalaus. Tada laukdavai to žaidimo, laukdavai, kol išeis kažkoks tai naujas, laukdavai, ar draugai turės, ar neturės, ar galima bus persirašyti. Tai buvo kažkokia istorija. Dabar nebeliko nieko. Viskas smartphone ir Facebook'e. Jo absoliučiai jokios laimės. O va čia yra auksas. Patikrinau bene 40 diskelių, pačio diskeliaus paviršių. Toliau aš manau, kad net neverta tikrinti, nes ant diskelių net musė nesėdėjus. Tačiau truputį stabtelėkime. Tarkim, ką man pirkti šitos mėlynus diskelius, jeigu pas mane voliojasi daug naujų kažkada IBM kompiuteriui naudotų diskelių. Ar jie tiks mano Amigai? Jeigu tai paprastai įdėsim 144 MB diskelį į Amigą, jinai jo nesupras. Tačiau yra vienas triukas. Užklijuoti kairįjį langelį lipnia juostele. Ir PC sistemos diskelį 144 drąsiai formatuokite ant Amigos. Viskas veiks be problemų. Na, o kaip dirbti su diskeliais Amigos formatu, sužinosite 3 serijoje. Taip pat pasigaminsime didelės raiškos RGB kabelį į SCART. Na, o šitoje serijoje aš su jumis jau atsisveikinu ir linkiu gražių, baltų ir jaukių šventų kalėdų, kurias mes sutiksime šiltai besisukant mūsų tobulai retro aparatūrai.